Sveiki visi su jumis ir vėl aš Dovydas. Ir šiandieną lošim tą žaidimą, kur sakiau praėjusią kartą. Ir turiu jau daug mašinų, labai gerų. Ir galvoju šiandien visas jas nusipirkt, pilnai visas mašinas. Visiškai visas. Aš šitą žaidimą labai ilgai jau žaidžiu. Aš ant šito žaidimą jau pro. Perpratęs daug dalykų. Ir man jisai belekai patinka. Parašykite video, kaip galima pašalinti tą M raidę. Žinau, kažkaip galima pašalinti, bet aš nežinau kaip. Visiškai visas dabar maškas nusipirksim ir susitiksim, kaip turėsim visas mašinas. Tai gerai. Jau nusipirkau visas mašinas, kurias dabar galima nusipirkti. Nes čia ne visas dar galima nusipirkti. Yra vienų maškų, kurių negalima. Ir šiandien galvoju pabandyti su super, savo super. Jie belia kaip aš upgraidinės. Pilni upgraidai. Pilni visiškai. Ratai. Paskutiniai dabar bus. Variklis. Ratų stiprumas geriausias. Tas geriausias. Ir spoileriai. Spoilerį galvoju tokį dabar užmest. Nu, galim pradėti žaidimą. Ir tikiuosi šį kartą lenktyniausim, nes aš dar nemoku čia nieko pasirinkti. Tai labai norėčiau lenktyniaut. Ne lenktynės. Gerai, pasidaužysi mašiną. Gazas. 3, 2, 1. Mano taktika yra labai paprasta. Būt kampe ir susidurt su paskutiniu. Nu, atvarysim, kada bus veiksmo. Ate. Gerai, tai radau silpnesnį čiuvelį, bet kažkodėl nepavažiuojus iš vietos, man atrodo, užsilagino. Čia nieks nebejuda. Neįsivaizduoju, kas čia atsitiko. Radau tobulą čiuvelį, bet nepaėjo. Ir tikiuosi bus lenktynės. Tai bus lenktynės ratais. Va matot, kokie ratai bus. 7 ratai. Žiauriai čia. Bet aš tikrai galiu laimėti. Bet laukti tikrai reikės ilgai. Susitiksim mače. Nu, kaip matot, liko 3 sekundės ir laudina. Paprastas mepas, labai trumpas pastebėjau. Bet driftintai čia belia kiek reikia. O belia, kad aš driftint nelabai moku. Tik maškė greita. Šitą kažkodėl veis, nors mano maškė geresnė. Kokia prasta trasa negaliu. Checkpointas. Checkpoint. Jau vienas ratas yra. Tuoj bus. O reikia 7. Nekenčiu šitos trasos. Jinai dabar bus mano nemėgstamiausia. Nesprantu, kaip įmanoma su apvaliom trasom varyt. Ir dar tokios mažos tos apvalios trasos. Vieta tragedija. Dabar jau ne tokia tragedija, kaip buvo. Reikia pasiruošti užsinešti.
Gaila, kad čia normaliai vairo negaliu pasukti. Kaip matot, mano vairavimo skilai belė kaip prasti. Vos ne kiekvieną sieną įvarau. Ir trečioj vietoje. Siaubinga vieta. Jau visa maškė sudaužyta belė kaip. Manim žon, prakišęs. Tai susitiksim kitam raunde. Tai dar pabaigiau tą mečą, bet man jisai taip nepatiko. Belė kaip prastą vietą gavau. Ir dabar tikiuosi nebus. Normali turėtų būti trasa, bent jau tikiuosi. Tuo ir bus pradžia. 11 žmonių, o ne. Nors rodo tik 8 čia. Nu, kur player parašyta. Players. Turėčiau laimėti su savo superiu. Tik du. Aš ir dar vienas žmogus tik tais turi superį, daugiau nieks. Dar 12 prisijungė. Ilgai čia reikės lauk susitiksime čia. Va, užkrovėm. Ir man tai pradinė vieta labai nepatinka. Prieš traką, prieš tą traką laimėti. Dideliau sunkvežimiai visokie tenais nebūna labai greiti, jie labai lėti dažniausiai. Užsinešiau. Checkpointas. Nešuosi jau iš karto. Ai, čia žinau šitą trasą, man atrodo. Aš labai panašioj buvau, tik per apačią nereikėjo važiuoti. Kai nešiausi stulp, į žemę. Čia galima kirst kampus. Man tai labai patinka. Bet jei nepaimi jackpointo nesiskaito, nors vieno jackpointo nepaimės viskas. Net nesivėjai, tie čveliai manęs. Mane aplinkė, tas dabar, toj bus aplenktas. Nešuosi. Antra vieta. O, netoli tas šivelis. Galvojau, ten jisai jau toli. Ne, netoli tas šivelis. Va. Nešuosi ant stabdžių. Ant atbulinio. O ne ant stabdžių. Čia stabdžių nėra. Va. Tas dar šivelis čia. Čia praėjusi kartą ir nešiausi. Į šitą. Ir vėl į ten pat. Nebe spaudžia normaliai. Maškė. Ir sunku jau bus yra jas valyt. Galiu prakišt. Ai, gerai, čia tik tai jackpointas. Galvojau, jau pabaiga. Vėl ta pati klaida. Tas švelis dar čia stovi. Kodėl nelyvino, nesuprantu. Ta vieta to įpkinisa. Va, ir manim žon, sino. Antra vieta. Man atrodo, užteks šitam video, nežinau.
gal užteks, kaip manot? Parašykite į komentarus, man paloš dar šitą žaidimą ar ne, belošt. Nu, dar gal kitą kartą palošiu, tai iki buvo malonu susitikti, čia buvo Dovydas. Tai yra, ne Dovydas, atsiprašau, čia mano draugo vardas, vis painioju. Čia buvo sėkmingi projektai ir lauksiu kito karto. Ai, nepamirškit paspausti prenumeruoti varpelio ir laiko. Varpelis, kad nepraleistum naujų įrašų. Naujų video. Ir taip pat padarykit ant mano kanalo rėmėjo GamerPal. Iki pasimatymo. Tararara.